Sveiki, mano brangieji. Na kągi, pagaliau atėjo ta diena. Žinau, kad daugelis labai laukėte, tai šiandien žiūrėsime, kas jūsų laukia 2026 metais. Iš pradžių norėčiau aptarti astrologinius aspektus, o tada jau keliausime į tarologiją. Tai kad metai praeitų efektyviai, sklandžiai ir sėkmingai, rekomenduoju nepraleisti nei astrologinės, nei tarologinės pusės. Jos papildys vieną kitą. Sužinosite visas datas, kada geriau yra nesiimti jokių naujų projektų, kada geriau yra nerizikuoti, nes naudos iš tos rizikos nebus, taip? Ir tuomet jau pasižiūrėsime iš tarologinės pusės, kas jūsų laukia, kokia yra energetika jūsų 2026 metų. Tai 2025 metais daugelis jūsų galėjote pajausti tam tikrą supurtimą, kad nėra aiškios krypties, nėra aiškumo, kas vyks jūsų gyvenime toliau, kur link eiti, ką daryti. Ir tam įtakos turėjo 3 planetos, kurios juda lėtai ir pereina iš vieno zodiako ženklo į kitą zodiako ženklą taipogi ypatingai retai. Apie ką aš kalbu? Aš kalbu apie Saturną, Uraną ir Neptūną. Saturnas keičia zodiako ženklą kas 3 metus, Uranas kas 7 metus, o Neptūnas maždaug kas 14 metų. Ir būtent 25-26 metai yra tas periodas, kai visos šios 3 planetos ruošiasi pereiti į naują zodiako ženklą. Jos jau žengė tą pirmąjį žingsnį 25 metais ir perėjo į kitą zodiako ženklą, bet būtent 25 metų pabaiga, 26 metų pradžia yra tas laikotarpis, kai jos šiek tiek nusprendė grįžti atgal į buvusį zodiako ženklą, jos buvo retrogradinės, taip? Tai jos šiek tiek nusprendė parodyti jums 25 metais, kas jūsų laukia nuo 26 metų. Bet tai buvo tik trupinėliai palyginti su tuo, kas jau prasidės 26 metais. Jau nuo 26 metų tos planetos nebejudės atgal, jos pasiliks būtent naujose tose zodiako ženkluose ir jau jūsų kryptis, trajektorija pilnai pasikeis ir jums bus aiškiau, kur link judėti. Bet 25 metai buvo tie, būtent kai jos nusprendė šoktelti šiek tiek į ateitį, parodyti, kas bus, tuomet šoko atgal, kad jūs galutinai, padėtumėt taškus, kur reikia, išspręstumėt tam tikras problemas. Ir 2026 metais, labai greitai, taip, visos šios planetos vėl šoks į priekį ir jau nuo šio laikotarpio jums viskas pasidarys aiškiau, kas jūsų laukia, kur link jūs keliaujate, taip, ir tuomet jau jūs mokysitės kažką tais naujo, bus kažkokios tai naujos gyvenimo pamokos, nes visų pirma, tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas. Saturnas mus priverčia atsakingai žiūrėti į gyvenimą, turėti disciplinos, tai yra griežtasis mokytojas, taip, jeigu Jupiteris yra sėkmės planeta, kuri tiesiog jums atveria duris, tai jau Saturnas yra tas mokytojas, kuris lengvai 10-ko jums neparašys, bet jeigu jūs tikrai padirbėsite, tai būtent po 3 metų jūs labai subręsite, užaugsite ir pajausite, kad tai, ką išmokote, ant pečių nenešiosite, kad tai yra labai naudinga ir kad tai jums pravers kitose gyvenimo etapuose, taip? Tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas, kuris kas 3 metus keičia zodiako ženklą. Uranas maždaug kas 7 metus keičia zodiako ženklą ir Uranas būtent yra ta planeta, kuri reprezentuoja pokyčius, revoliucijas, laisvės troškimą, netikėtumus, taip? Tai įsivaizduokite jau, jeigu tokia planeta keičia zodiako ženklą, ką tai reiškia, pas kiekvieną iš mūsų kažkokie tais netikėtumai bus. Urano perėjimas dažnai sutampa su staigiais socialiniais technologiniais lūžiais, ką mes jau ir matome nuo 2025 metų, ypatingai būtent tas dirbtinis intelektas, jau tampa sunku atskirti visą tai, ką mes matome internete, kas yra realybė, o kas yra dirbtinio intelekto rezultatas, taip? Tai Uranas prie šito prikišo savo nagus. Ir taipogi Neptūnas, kuris keičia zodiako ženklą kas 14 metų maždaug. Ir Neptūnas susijęs su dvasingumu, idealais, iliuzijomis ir apskritai kolektyvinė sąmonė. Būtent Neptūnas formuoja kartų pasaulėžiūrą.
Tai čia yra tos planetos, kurios veikia ne tik kiekvieno iš mūsų gyvenimą, bet ir apskritai atneš tokius globalius pokyčius. Ir net jeigu kažkas asmeniškai pas jūs nesikeis, tai jums teks prisitaikyti dėl to, kas vyksta globaliai. Ar jūsų šalyje, ar jūsų žemyne, ar jūsų socialinėme rate, taip. Tai tikrai buvo ypatingi metai 2025 ir tas planetų migravimas pirmin atgal prikišo prie to nagus. Bet apie šių planetų tranzitus padarysiu atskiras prognozes ir ten jau detaliai pristatysiu, kokių pokyčių kiekvienas zodiako ženklas gali laukti. Tai ties šiom planetom daugiau neapsistokime, keliaukime prie retrogradinio Merkurijaus. Tai kas sekate mane ne pirmą mėnesį, žinote, kad apie retrogradinį Merkurijų kalbu labai daug ir visada jūs noriu informuoti, kada yra negeras laikas naujoms pradžioms. Merkurijus bus retrogradinis, tai yra keliaus atgal 2026 metais 3 kartus. Ir būtent tais laikotarpiais dingsta žmonių atidumas, neįmanoma susikalbėti ir mes nematome visos tiesos. Dėl to, kai yra retrogradinis Merkurijus, nepageidautina eiti į naują darbą, įregistruoti savo veiklų, pasirašyti kažkokias tai kitokias sutartis, imti paskolą. Tuoktis galima, bet tos vestuvės bus galvos skausmas jum, kadangi tikrai kažkas eis ne pagal planą. Ar dėl jūsų, ar dėl kažkieno kito žioplumo, tikrai galite tikėtis, kad, reikės visada turėti planą B, nes kažkas gali eiti ne taip, kaip jūs tikėjotės. Nerekomenduoju operacijų, grožio injekcijų, tatuiruočių, permanentinių makiažų, visų šitų dalykų vengiam per retro Merkurijų, nes gydytojai yra neišimtis. Jų atidumas taipogi suprastėja. Ir gali kilti keblumų ar po operacijos, ar per operaciją, gali būti sudėtingesnis gijimo procesas, kelionės gali būti labai sudėtingos, galite kažką pamesti, gali jums kažką pavogti, gali bagažas net keliauti į tą šalį, gali būti viešbučio rezervacijos atšaukimas, traumos kelyje, atsargiau reikia vairuoti. Tai vis dėlto, jeigu jau taip sukris kortos, kad jums teks kelti vestuves, operuotis, remontą darytis, pasirašinėti naujus kontraktus, keliauti į naują darbą, tai rekomenduoju elektroninėje parduotuvėje įsigyti įrašytas paskaitas apie retrogradinį Merkurijų. Tai tiesiog kaip podcastą galėsite perklausyti ir gausite visus praktinius patarimus, kaip reikia elgtis, ko geriau nedaryti, į ką atkreipti dėmesį, kad viskas praeitų kuo sklandžiau. Tai kaip ir sakiau, per retro Merkurijų tuoktis galima, nieko blogo jūsų santuokai nebus, tiesiog pati ceremonija nevyks sklandžiai. Ir labai nepatariu pirkti kažko brangaus per retro Merkurijų. Būstas, automobilis, žemės plotas, nes, kaip ir sakiau, kažkas bus nematoma. Ir labai dažnai yra tokių situacijų, kai žmonės įsigyja kažkokį tai būstą, o ten pasirodo pelėsis, kurio neįmanoma niekaip išnaikinti, ar tai yra ne tos paskirties pastatas, ar dar įvairiausių tokių dilemų, kur po to jums kainuos labai daug laiko, nervų, kad jūs ištaisytumėte tą visą situaciją. Tai pirmasis toksai retro Merkurijaus periodas bus nuo vasario 26 dienos iki kovo 20. Bet taip jau astrologiškai yra, kad Merkurijus veikia 2 savaitės iki tos datos ir 2 savaitės po tos datos, dėl to, kad pilnai apsidrausti, kad nieko blogo nenutiktų, rekomenduoju prailginti tą periodą, nieko naujo nesiimti nuo vasario 12 iki balandžio 3 dienos. Ir plus dar būtent tuo laikotarpiu, kai bus retrogradinis Merkurijus, ten mes dar turėsime ir užtemimų koridorių nuo vasario 17 iki kovo 3 dienos. Užtemimų koridorius tai yra kaip pilnatis, tik 100 kartų stipresnis poveikis. Viskas prasideda nuo Saulės užtemimo ir baigėsi Mėnulio užtemimu.
Tai retrogradinis Merkurijus apskritai yra periodas, kada jūs galite patekti į labai keblias situacijas, bet jos nėra karminės. Jų realiai galima būtų išvengti, apsisaugoti. Taip, tiesiog jeigu žinote, kad šiandien lis, pasiemate skėtį ir problemų sumažėja. Tai va taip yra retrogradinis Merkurijus. Bet kas jau liečia užtemimų koridorių, tai kas nutinka per užtemimų koridorių, jau turės jums ilgalaikį poveikį. Užtemimų koridorius gali pastiprinti jūsų emocijas, jūs galite užsimanyti, įsiskirti, išardyti kažkokius tai santykius, išeiti iš darbo, visi tie tokie dalykai, taip, kurium norėsis kardinalių kažkokių tais pokyčių, bet labai svarbu, kad jūs nerizikuotumėt, nesimtumėt kažko tais drastiško, nes tai, ką padarysite būtent per užtemimų koridorių, jau jums turės ilgalaikį efektą. Nebus lengva ištaisyti to, ką jūs padarote per tą užtemimų koridorių. Tai retrogradinis Merkurijus tuo metu jums kiškoja komunikacijai. Bus sunku susikalbėti, bus konfliktai tiesiog lygioj vietoj dėl nieko apie nieką. Užtemimų koridorius suintensyvins jūsų emocijas, jūsų jautrumą, jūs gali pradėti viskas labiau erzinti. Tai vat būtent per tą laikotarpį, vasarį, kovą, išvis nerekomenduoju nieko drastiško daryti, kardinalaus daryti, kažkaip pasistengkit pragyventi tą laikotarpį, darykit tai, ką darėt, jeigu jau nervai plyš, truks, pasistengkite pamedituoti, pakvepuoti, pasivaikščioti griname ore, kažkaip save nuraminti. Na, būkite tiesiog sąmoningi, kad toks laikotarpis bus vasario-kovo mėnesį. Tuomet kitas periodas retro Merkurijaus bus birželio 29, Liepos 24 dieną, vėlgi 2 savaitės prieš 2 savaitės po, tai reiškia jau susilaikykite nuo naujų pradžių, nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 dienos. Ir vat atrodo, tik jau galima atsikvėpti nuo rugpjūčio 7 dienos, nes retro Merkurijus baigėsi, taip, bet rugpjūčio 12 dieną mes turėsime vėlgi Saulės užtemimą, rugpjūčio 28 Mėnulio užtemimą, vėlgi tai bus nuo 12 iki 28 dienos užtemimų koridorius. Tai vat atkreipkite dėmesį į tai, kad nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 būkite atidesni, darykite dalykus lėčiau, visada turėkite planą B, nesikarščiuokite ir tuomet viskas bus gerai. Tiesiog reikės daugiau atidumo, taip ir sąmoningumo. Bet kas liečia rugpjūčio 12 ir 28, tą visą koridorių, taip, ten vėlgi dar kartą jūsų emocijos suaštrėja ir jau ką jūs padarysite tuo laikotarpiu nuo 12 iki 28 dienos, tai nebus taip lengva ištaisyti. Tai tikiuosi, kad supratot skirtumus, taip. Retrogradinis Merkurijus tai kaip lietus. Ar jūs stengsitės ar nesistengsit, jisai veikia visus. Tiesiog jums reikia pasimti skėtį ir jums pavyks apsisaugoti. Kas liečia užtemimų koridorių, poveikis yra stipresnis, emociškai stipresnis. Ir tai, ką jūs padarysite per tą laikotarpį, jau turės rimtesnį jums efektą ir ilgesniam laikui. Tai kas liečia drastiškus sprendimus, labai gerai apgalvokite, ar tai nėra būtent užtemimų koridoriaus poveikis. Na ir paskutinysis periodas retrogradinio Merkurijaus bus nuo spalio 24 iki lapkričio 13, tai vėlgi prasilginam tą periodą, apsisaugom pilnai, tai jokių naujų pradžių nesiemam nuo spalio 10 iki lapkričio 27 dienos. Ir kuom ypatingas paskutinysis retrogradinis Merkurijus, tuom, kad tuo metu bus retrogradinis ne tik Merkurijus, bet ir Venera. O Venera pas mus susijusi su meile, su pinigais, su grožiu, su gražiais kažkokiais tai prabangiais pirkiniais. Tai Venera bus retrogradinė nuo spalio 3 iki lapkričio 13 dienos. Tai šitą datą ypatingai pasižymėkite, įsiminkite, kadangi kai yra retrogradinė Venera, negalima, nerekomenduotina, nepatartina tuoktis. Čia eina kalba ne apie ceremoniją, o būtent apie tą faktą, kai jūs pasirašote, kai jūs susitokėte, taip. Retro Venera gali po to padaryti jūsų santykius santuokoje sudėtingesniais. Tai jeigu susituoksite retrogradinės Veneros periodu, santuoka bus sudėtinga. Joje gali trūkti supratimo,
šilumos, meilės ir pinigų. Tai vat jeigu per retro Merkurijų dar galite tuoktis, tai per retro Venerą labai skatinu to nedaryti. Tai ypatingai svarbu, kad nuo spalio 3 iki lapkričio 13 to nedarytumėt. Apsidraudimui dar galite paimti kelias dienas aplink šitą retro Venerą, sakykime, nuo spalio 2-1 iki lapkričio 15 nerekomenduoju, taip. Jeigu norite iki to momento tuoktis ir ten bus retro Merkurijus, viskas gerai, tuokitės, tiesiog visada turėkite planą B, nes kažkas eisis ne pagal planą. Tai va tokios pagrindinės esminės datos, kada reikia saugotis, kada reikia būti ypatingai sąmoningais ir kada galima tuoktis, o kada yra nepatartina. Tai šiandien mes apžvelgsime jūsų kiekvieną mėnesį, tai yra kiekvieno mėnesio energetiką pasižiūrėsime, 5 gyvenimo sritis, kaip atrodys jūsų metai, emocinė būsena, santykiai, finansinė situacija, karjera, savirealizacija. Na, o jeigu jums yra įdomi kiekvieno mėnesio išsami analizė, būtent kiekvienos iš 4 mėnesio savaičių, tai nuo 2026 metų jos nebebus publikuojamos viešai, tokias, kokias matėte iki šio momento. Jas galėsite rasti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariu. Tai tiesiog atsidarykite Paulina Oti profilį ir ten suraskite šį mygtuką ir prisijungę prie šios bendruomenės, atėjus tą mėnesiui galėsite išklausyti būtent to mėnesio išsamios prognozės be reklaminių intarpų. Kaip visada primenu, šias prognozes, kaip ir visas kitas, žiūrėkite pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite ypatingai detalų savo 2026 metų vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai dėkoju tiems, kurie esate su manimi jau kurį laiką, ar 1 ar 2 metus. Dėkoju visiems, kurie esate aktyvūs ne tik YouTube kanale, bet ir elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai dėkoju jums už visus energetinius mainus. Kai žiūrėsite šią prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na ir daugiau nieko nelaukiame, keliaujame į jūsų tarologinę prognozę. Dvyniai. Dvynių emocinė būsena 2026 metais. Asmeninių santykių energetika dvyniams 2026 metais. Dvynių santykiai su artimais draugais ir šeimos nariais 2026 metais. Dvynių finansinė situacija 2026 metais. Dvynių karjeros savirealizacijos galimybės 2026 metais. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų 2026 metus. Pagrindinis įvykis dvyniams sausio mėnesį 2026 metų. Na kągi dvyniai, tai čia turime jūsų 5 gyvenimo sritis, o čia turime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį. Tai ką galime matyti iš kiekvieno mėnesio analizės, kas krenta į akis? Jums iškrito daug emociškai malonių kortų, kurios būtent kreipia dėmesį į santykius su kitais žmonėmis. Ir tie santykiai kažkokie tais labai artimi, nuoširdus. Būsto komforto kortos jums taipogi iškrito, tai būsto reikalai ar bandymas sukurti fundamentą su antraja pusė jums taip pat gali būti aktualu 26 metais. Taipogi jums iškrito ne viena užsienio kelionių korta, persikraustimo į kitą vietą ir apskritai transformacijos. Pas jūs sausis jau prasideda su tokia stipria transformacijų korta, kuri gali dėti tam tikrą tašką ir atverti naują skirsnį jūsų gyvenime. Tai pas jūs iškrito daug didžiųjų arkanų, kurie yra tokie atsakingi,
judantis savo tikslų link, didžiųjų arkanų taipogi, kurie rodo transformacijas ir galutinį tašką, sėkmingą pabaigimą, po kurio prasideda kažkas naujo. Tai jūsų metai orientuoti į stiprius pokyčius gyvenimo ir taipogi į ryšį su kitais žmonėmis, į santykius, malonius santykius, komfortą, ramybę. Na, dabar žvilgtelkim į kiekvieną iš 5 gyvenimo sričių. Jūsų emociniai būsenai iškrito kardų tūzas. Kardai yra oro stichija, tai yra jūsų stichija dvyniai. Kardų tūzas rodo logiką, aštrų protą. Ir panašu, kad jūsų emociniai būsenoj bus mažai vietos jausmams. Jūs jausmus analizuosite, jūs nerizikuosite keliauti vedini savo jausmų. Tie jausmai bus, tų jausmų bus daug, bendravimo bus daug, emocinio pasitenkinimo bus daug, bet jūs neleisite emocijoms paimti viršaus. Kiekvieną savo jausmą jūs analizuosite per racionalumą, per logiką, taip? Panašu, kad jūsų metų emocinė būsena nebus aš jaučiu. Čia labiau panašu į tai, kad jūs sakysite aš žinau, ką jaučiu. Taip, jūs būsite labai sąmoningi ir bandysite analizuoti viską, kas vyksta jūsų gyvenime. Kodėl jūs taip jaučiatės prie to žmogaus? Kodėl jūs jaučiate tai, ką jaučiat? Kiekvienas toks jūsų klausimas turės aišku, racionalų, logišką atsakymą, kodėl viskas vyksta taip, kaip vyksta, kodėl aš ilgiuosi taip, kodėl aš jaučiuosi taip. Čia gali būti ir daug idėjų naujų, kurios šauna jums į galvą. Taipogi kardų tūzas įneša aiškumo į situaciją. Tai 26 metai gali būti tie, kai jūs pagaliau aiškiai suprantat. Viskas yra jums aišku. Jeigu iki to laiko galėjo būti kažkoksai tai rūkas, pasimetimas, ką daryti, kaip daryti, tai šita korta įneša jums tą aiškumą, aišku, aštrų protą. Ką turiu daryti, kur turiu eiti, viskas pasidaro jūsų viduje jums pačiai aišku. Tuomet jūsų asmeniniam santykiam iškrito monetų dvejetas. Monetų dvejetas apskritai fokusuojasi būtent į finansus. Monetų dvejetas dažniausiai reprezentuoja, kad yra 2 veiklos, 2 užsiėmimai, kuriems reikia paskirstyti tolygiai savo laiką, kad nei viena kryptis, nei viena veikla nenukentėtų. Arba labai svarbu yra teisingai paskirstyti savo pajamas išlaidas, kad išlaikyti tą balansą, kad nenueiti į minusą. Tai ką rodo monetų dvejetas jūsų asmeninių santykių sričiai? 26 metais finansų tema bus labai svarbi asmeniniuose santykiuose. Gali būti, kad kažkas keisite darbą, ar jūs ar antroji pusė. Ar nuspręsite kitaip skirstyti savo kaip poros biudžetą. Arba gali būti, kad santykiai bus jums prioritetinė veikla ir net jeigu jūs turėsit darbą ar studijas ar kažkokią tai kitą svarbią veiklą, jūs nepamiršite apie santykius. Būtent kaip šita mergina eina tą keliu, ir jinai turi išlaikyti balansą taip, kad nei viena pintinė neįkristų į vandenį. Tai šito balanso jūs bandysite laikytis ir savo asmeniniuose santykiuose. Būtent šita korta gali rodyti, kad jūs labai atsakingai skirstysite savo laiką, kad santykiai nenukentėtų. Arba jums bus aktualūs būtent finansiniai klausimai santykiuose, galbūt jūs nuspręsite taupyti kažkokiam tai didžiuliui pirkiniui, taip. Galbūt jūs nuspręsite daugiau padirbėti, ar atsidaryti savo verslą, ar pasimti kažkokį tai papildomą darbą, nes santykiai pas jūs labai glaudžiai siejasi su finansais. Jūs kartu kaip pora galite daug analizuoti, kaip vystosi jūsų santykiai ir ko trūksta iš tos finansinės perspektyvos jūsų santykiam. Jeigu asmeninių santykių neturite, šita korta gali rodyti būtent, kad turėsite kitas veiklas susijusias su pinigų uždirbimu, kurios užims jūsų laisvą laiką. Jeigu ateis kažkokie tais nauji santykiai, jūs galite juos analizuoti būtent per finansinę perspektyvą. Ar apsimoka ar neapsimoka. Nes vis dėlto šita korta yra dvejetas, taip? Ar pasirinkti vieną iš 2 kelių, ar pasirinkti vieną iš 2 žmonių.
Tai va šita korta gali rodyti, kad jeigu neturite santykių ir jeigu pasirodys kažkoksai tai žmogus jūsų kelyje, tai būtent šie metai bus tie, kai jūs asmeninius santykius skanuosite ne per jausmų prizmę, kad kiek aš šitam žmogui jaučiu meilės, pagarbos, atjautos, bet kaip tik ar man apsimoka ar neapsimoka, ką mes galime finansiškai kartu nusilipdyti su šituo žmogumi. Ar šitas partneris pats sugebėtų užsidirbti, sugebėtų pasiekti tam tikrų tikslų, taip? Tai vat asmeniniuose santykiuose jums bus svarbi finansinė pusė šiais metais. Galbūt čia bus netgi kažkokie tais bendri darbiniai projektai kartu su jūsų antraja puse. Tuomet jūsų santykiai su artimais draugais ir šeimos nariais jums iškrito didysis arkanas žynė. Ir tai yra taipogi antroji korta, taip mes tik ką žiūrėjom asmeninius santykius, kuriuose iškrito monetų dvejetas. Čia taipogi yra dvejetas, tik jau didysis arkanas. Tai dvejetas gali rodyti, kad turėsite kažkokį tai vieną artimą žmogų, kad tai nebus būrys žmonių, su kuriuo jūs kartu susėsite ir bendrausite, o čia labiau bendravimas gali būti akis į akį. Čia gali būti jūsų mama ar kita išmintinga moteris jūsų rate, jinai gali būtent užsimti kažkokiais tai ezoteriniais dalykais, tarologija, astrologija, numerologija, jinai gali būti ir psichoterapeutė, ir psichologija. Arba tiesiog moteris, kuri turi stiprią intuiciją, jaučia daugiau negu yra matoma plika akimi. Žynės kortoje dažniausiai reprezentuojama tarologija, kuri yra tarpininkė. Jinai jungia nesujungiamus dalykus. Tai būtent 26 metais jūs galite atsidurti šitoje tarpininko pozicijoje. Galbūt jūs būsite tas asmuo, kuris jungsite pavyzdžiui tėčio giminės su mamos giminėmis, taip, vienos šeimos pusė su kita šeimos pusė. Galbūt jūs esate žmogus vienintelis suprantantis angliškai savo šeimoje ir dalis giminių, pavyzdžiui, yra kažkur tais užsienyje, o dalis yra Lietuvoje lietuviai, taip, ir jūs būsite tas tarpininkas, kuris bandys sujungti šitas dvi šeimos dalis. Tai kažkokie tokie tarpininkavimo momentai gali būti aktualūs. Na ir taipogi žynė yra ne tik moteriškumo korta, bet ir motinystės korta. Tai tas labai jums artimas žmogus gali būti mama. Su mama ryšys šiais metais gali būti jums ypatingai svarbus, aktualus, galbūt jūs daugiau laiko praleisite kartu, galbūt jūs daugiau atsiskleisite savo mamai, atversite širdį, jinai jums duos kažkokių tais išmintingų patarimų, arba tai bus kažkokia kita moteris jūsų gyvenime, kuri gali būtent suteikti tos išminties. Arba jūs būsite šita žynė išmintinga moteris, pas kurią kreipsis visi artimieji ir klaus jūsų nuomonės, ypatingai jeigu turite kažkokių talentų, jaučiate daugiau negu matote, yra kažkoksai tai pojūtis stiprus, nuojauta. Ar gebate skaityti taro kortas, ar suprantate astrologiją, visi šitie dalykai, tai jūs galite būti tas asmeninis patarėjas savo šeimos nariams. Na ir taipogi tarologija dažniausiai yra moteris, kuri jums atskleidžia paskutinę tą puzlės detalę, kas jums buvo nematoma. Tai šita korta gali rodyti, kad jeigu buvo kažkas tai nuslėpta nuo jūsų artimam rate, taip, kažkas galbūt vyko už jūsų nugaros, į ką jūs nebuvote įtraukti, tai 26 metai bus tie, kai jūs galite sužinoti kažkokią tai svarbią informaciją. Galbūt apie savo senelius, galbūt apie savo pusbrolius, pusseseres, sesę, brolį, taip, apie kažką jūs galite sužinoti svarbią informaciją, kuri gali šiek tiek pakeisti jūsų suvokimą apie tam tikrą situaciją. Nes tiesiog iki to laiko jums visa tai buvo nežinoma, o 26 metais ta uždanga gali atsiverti. Tuomet jūsų finansinė energetika 26 metais lazdų šešetas. Lazdų šešetas yra nugalėtojo korta, tai panašu, kad jūs savo finansinę padėtimi tikrai būsite patenkinti, jūs didžiuosite savimi. Ir būtent, kad sustiprinti tą savo finansinę padėtį, jums reikia pasijungti kuo stipriau tą lazdų šešeto energetiką savyje. Kas yra lazdų šešetas? Tai yra žmogus, autoritetingas žmogus. Žmogus, kuris siekia užsibrėžtų tikslų.
žmogus, kuris nebijo būti pastebėtas, matomas, žmogus, kuris įkvepia kitus siekti savo tikslų, žmogus, kuris geba kalbėti viešai, žmogus, kurio kiti žmonės klauso, kiti žmonės žiūri į jį kaip į autoritetą. Tai vad nebijokite parodyti savęs, nebijokite išeiti į viešumą, nebijokite pasakyti, ką jūs galvojate ir svarbiausia, stenkitės pasiekti savo tikslų. Nesėdėkite, nemedituokite, o ženkite kažkokius tai realius žingsnius ir jūs pamatysite, kaip tai pritrauks daugiau pinigų į jūsų gyvenimą. Tuomet karjerai savirealizacijai jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė. Tiek žvaigždė yra naktinė tokia svajinga korta, tiek ir žinė jums iškrito, taipogi yra tokia naktinė svajinga emocionali korta. Tai žvaigždė karjerai ir savirealizacijai, ką jinai rodo? Jūs galite būti būtent tas žibantis dangaus kūnas, į kurį kryps visų dėmesys. Tiek čia mes turėjome žmogų, kurį seka kiti žmonės, kurie eina iš paskos, kurie yra įkvėpti būtent to žmogaus pavyzdžio, kaip jisai gyvena, ką jisai daro. Ir karjeroj, ir savirealizacijoj jums iškrenta žvaigždės korta. Tai reiškia, jeigu jūs tik norėsite keisti karjerą, kažkaip realizuoti save, tai vėlgi tas pats patarimas. Nebijokit parodyti savęs, nebijokite žibėti stipriau nei kiti žmonės žiba, taip? Svajokite, tikėkite, kad tie tikslai išsipildys. Vis dėlto žvaigždės korta yra ta korta, kuri pildo mūsų svajones, kuri įpučia mums pozityvumo. Pamatėt krentančią žvaigždę, sugalvokit norą, taip? Tikėkit, kad anksčiau ir vėliau jūsų tie norai išsipildys. Tai jums labai bus svarbu parodyti save šiais metais, tikėti, kad viskas bus taip, kaip jūs norite, žengti tuos pirmuosius žingsnius, nebijoti parodyti savęs ir jūs pritrauksite būtent tai, kas jums yra aktualu. Ypatingai, jeigu jūs norite save realizuoti kažkokioje tai kūrybinėje srityje, tai būtent žvaigždės korta labai puikiai, jinai rodo būtent kūrybinės visokias veiklas, taip, susijusias su jausmais, emocijom ir menu. Tai jeigu turite kažkokią tokią kryptį, kurioje norite save realizuoti, tai žvaigždės korta dar labiau pastiprina jums tą sėkmę. Na ir jūsų metų patarimų iškrito didysis arkanas teisingumas. Teisingumas yra korta kovojanti už teisybę, sąžiningumą, tiesą, atvirumą. Tai būtent šiais metais jums bus labai svarbu būti sąžiningiem, turėti būtent tą aukštą moralę, nes jau ne viena korta rodo, kad jūs būsite tas žmogus, į kurį lygiuosis kiti. Jūs būsite tam tikras autoritetas, ar tai savo darbo vietoje, ar tai savo versle, ar tarp savo šeimos narių, taip? Tai kad jūs išlaikytumėte tą autoritetą, jums labai svarbu būti sąžiningais tiek su kitais, tiek su pačiu savimi. Šita korta reprezentuoja visus teisinius reikalus, kontraktus, sutartis. Tai yra svarstyklių zodiako ženklo korta. Svarstyklės, kaip ir jūs dvyniai, esate oro stichijos ženklas. Tai yra būtent labai racionalus ženklas, labai racionalaus mąstymo, analitinio mąstymo. Žmonės, kurie kuria strategiją, žmonės, kurie geba komunikuoti, žmonės, kurie geba dėstyti mintis, žmonės, kurie geba pateikti savo idėją taip, kad kiti ją suprastų ir jiem ta idėja patiktų. Šita korta primena jūsų emocinę būseną 26 metais. Būtent ta pati oro energetika, taip? Išlikite sąžiningi, kovokite už teisingumą. Jeigu atsiras galimybė pildyti savo svajones ir tai bus susijęs su kažkokiais tai kontraktais, jų pasirašymu, sutartimis, eikite, bandykite drąsiai, pasirašinėkite kontraktus, tik venkite tų periodų, kurie buvo pasakyti prognozės pradžioje, būtent kada bus retro Merkurijus, retro Venera ar užtemimų koridorius, taip, tai tada labai atsargiai pasirašinėkite visus dokumentus. Bet šita korta rodo, kad jūs galite ne vieną kontraktą pasirašyti 26 metais ir jisai jums bus labai svarbus. Nepamirškite taipogi balansų. Būtent tai yra svarstyklių korta, mes čia matome atvaizduojamas svarstyklės, turi būti balansas. Taip kaip šita mergaitė, būtent bandė išlaikyti balansą, taip
Taip ir čia mes turime panašią situaciją, kad reikalingas balansas. Labai svarbu bus veidrodinis atspindys, tas sąžiningumas, taip. Jeigu kažkas su jumis elgiasi negražiai, pamastykite, ar jūs su visais elgiatės taip, kaip jūs norėtumėt, kad su jumis elgtųsi. Šitas principas veidrodinio atspindžio bus labai svarbus 26 metais. Kuo sąžiningiau elgsite su kitais žmonėmis, atviriau, švelniau, pozityviau, tuo daugiau jūs to galite sulaukti į savo pusę. Bet viskas prasideda nuo jūsų. Jūs esat tas atspindys, taip? Na ir taipogi tai yra būtent to sąžiningumo korta, kad visa tai, kas vyks jūsų gyvenime 26 metais bus sąžininga, bus taip, kaip turi būti. 26 metai gali būti tie, kai jūs pagaliau pajausite, kad atėjo sąžiningumas į jūsų gyvenimą. Galbūt anksčiau labai stipriai dirbote, bet negavote tinkamo atlygio. Galbūt daug savęs atidavėt šeimos nariam ar asmeniniam santykiam ir jautėte, kad nėra to balanso, nėra to stipraus pakankamo grįžtamojo ryšio. Tai šita korta sako, kad šie metai bus tie, kai jūs jausite, kad teisingumas atkeliauja į jūsų gyvenimą. Kad jeigu jūs anksčiau stipriai dirbot ir mažai gavote, tai dabar gali būti situacija, kad jūs dirbsite tiek, kiek dirbote anksčiau, bet jūsų atlyginimas žymiai išaugs, taip? Šie metai bus tie, kai jūs pagalvosite, kad teisybė vis dėlto šiame gyvenime tikrai yra. Tai kas liečia asmeninius santykius ir santykius su šeimos nariais, jums iškrito dvejetų kortos, taip, buvimo tarp dviejų žmonių, tarpininkavimo korta, pasirinkimo vieno iš dviejų asmenų. Jums iškrito apskritai 3 autoriteto kortos, tiek santykiams su šeimos nariais, tiek finansam, tiek karjerai, savirealizacijai. Mes matome žmonės nugalėtojus, žmonės, į kuriuos kiti lygiuojasi, žmonės, kurie yra labai aiškiai matomi. Jūsų emocinė būsena ir patarimas yra labai panašus, jie susiję būtent su ta oro energetika, logika, racionalumu, analitiniu mąstymu. Kuo aiškiau jūs susikursite savo metų planą, tuo lengviau jūs pasieksite savo tikslų. Abi kortos rodo būtent proto aštrumą ir minčių aiškumą. Kuo aiškiau jūs susivoksite, ko jūs norite iš šių metų, kaip to pasiekti, tuo lengviau bus žengti tuos pirmuosius žingsnius ir tuo lengviau jūs pasieksite savo rezultatų. Nepamirškite taipogi veidrodinio atspindžio. Jeigu jums kažkas jūsų gyvenime nepatinka, pasižiūrėkite, kaip jūs elgiate su kitais žmonėmis, būtent tose srityse, taip? Na ir panašu, kad šiais metais jūs į gyvenimą žiūrėsite ne per rožinius akinius, o per labai skaidrius akinius, kurie neiškraipo vaizdo, jūs matysite viską labai aiškiai ir tai irgi gali jums padėti pasiekti savų tikslų, nes būtent jūsų kūną valdys jūsų protas. Tai yra, jūs nekeliausite vedini savo gyvuliškų instinktų, jūs nepasiduosite kažkokiom tai aistrom, silpnybėm, jūs matysite kiekvieną situaciją iš tos loginės, racionalios perspektyvos. Jūs strateguosite. Jeigu aš keliauju čia, jeigu aš pasirenku tą, kas manęs laukia po metų, po 2, kas manęs laukia po pusės metų, kas manęs laukia po 6 mėnesių, ar aš galiu kažką prarasti, ar aš galiu paslysti, jeigu aš nueisiu šiuo keliu, taip? Tai jūs viską išanalizuosite, jūs savo aiškiai atsakysite į tos klausimus ir jeigu jūs tik pamatysite kažkokią tai grėsmę, kad jūs galite pasiduoti savo silpnybėm, tai jūs racionaliai nuspręsite, kad tai yra ne jūsų kelias šiais metais. Na, dabar pasižiūrėkime, kas jūsų laukia nuo sausio iki gruodžio. Dvyniai sausio mėnesį jūs jau pradedat su trenksmu, jums iškrenta didysis arkanas mirtis, tai yra atgimimo ir transformacijų korta. Dažniausiai šita korta rodo rutinos pokyčius, kažkokios tai situacijos, kurios keičia jūsų rutiną. Galbūt nuspręsite į savo gyvenimą įvesti kažkokius tai sveikos gyvensenos principus, anksčiau kelsitės, ryte vaikščiosite ar sportuosite ar gaminsite sveiką maistą, galbūt jūs kraustotės į kitą lokaciją ir jūsų kasdienis maršrutas keičiasi, jūs turite anksčiau ar vėliau keltis, taip, galbūt jūs išeinate iš darbo, jūsų rutina keičiasi, jūs atkeliaujate į naują darbą, jūsų rutina keičiasi.
Jūsų kolega išeina iš darbo, jūsų vėl darbo dienotvarkė keičiasi, jūsų kaimynai išsikrausto kažkur tai, su kuriais artimai bendravot, vėlgi jūs nebeturite savo tų draugų, vėlgi rutina keičiasi, vaikelio gimimas rutina keičiasi. Čia gali būti ir išvaizdos pokyčiai, kad jūs nuspręsite pakeisti savo išvaizdą, pakeisti plaukų spalvą, įsigyti kažkokius tai naujus drabužius, kitokius aksesuarus negu įprastai, taip. Vat atgimimo korta, kažkas tai keičiasi. Tai yra skorpionų korta, šios kortos atitikmuo labai dažnai yra vat būtent Fenikso atgimimas iš pelenų. Tai vat jūs galite prisikelti iš tų pelenų, stipresni, brandesni, išmintingesni, gražesni, labiau motyvuoti, kažkas stipraus gali nutikti jūsų gyvenime sausio mėnesį. Vat gali būti būsto remontas, būsto atnaujinimas, taip jūsų būstas pasikeis. Tai vat sausio mėnesį jūs pradeda tikrai su trenksmu, su kažkokia tais transformacija, atgimimu. Gali būti, pavyzdžiui, ir studijų pabaiga, ar kažkokių tai studijų kaip tik pradžia, ar baigėsi jūsų darbo sezonas, ar prasideda jūsų darbo sezonas. Panašu, kad jūs tą transformaciją labai džiaugsitės, nes vasario mėnesį jums iškrenta taurių 10, pasižiūrėkite, kokie visi yra laimingi, šypsosi. Vat būtent taurių 10 dažniausiai reprezentuoja šeimą ar kažkokį tai būrį žmonių. Ir jie visi yra emociškai surišti, yra stiprus ryšys. Čia gali būti kažkokios tai šventės, kad jūs keliausite į kažkokias tai šventes, ar kad jūs pabūsite daugiau su savo artimaisiais, daugiau laiko praleisite su savo šeima ir jūs, tiesiog būsite pakylėti, tikrai tai bus malonus laikas kartu. Jeigu jūs ne tas žmogus, kuris praleidžia daug laiko su šeima, ar iš vis šeimos neturite, tai šita korta gali rodyti, kad kažkas labai džiaugsmingo, malonaus jums nutiks vasario mėnesį ir privers jūs tiesiog pakilti į dangų iš džiaugsmo. Taip, va čia vat yra korta, kurioje dažniausiai yra reprezentuojami žmonės, kurie žiūri į tolį, šviečia saulė, matoma danguje vaivorykštė, jie jaučia tiesiog stiprią pilnatvę, harmoniją, džiaugiasi kiekviena minute. Tai va tokia džiaugsmo korta, pakylėtos nuotaikos korta jums iškrito. Čia gali būti harmoningi santykiai su jūsų antraja puse, arba tiesiog daugiau laiko praleisite su savo šeima, arba kitoje bendruomenėje praleisite daug laiko, kur jums bus labai maloni, arba turėsite kažkokią tai šventę, susibūrimą. Tiesiog gali būti, kad tie pokyčiai, kurie įvyko sausio mėnesį, jūs labai džiugins. Taurių 10 visgi rodo džiaugsmingą rezultatą, džiaugsmingą žinią. Mirties korta būtent rodo, kad kažkas greitai gali baigtis, kažkoksai tai etapas ir prasidės naujas. Vasario mėnesį jums iškrenta labai sėkmingo rezultato korta, vėlgi paskutinė korta, kuri rodo, kad toj prasidės kažkas naujo, taip. Nepamirškite atkreipti dėmesio ir į iliustracijas ir būtent kovo mėnesį jums iškrito monetų valetas, o valetai pas mus reprezentuoja vaikus. Tai ta transformacija pilnai gali būti susijusi su vaikais, galbūt jūs sužinosite, kad jūs laukiatės ar kad turėsite anūkų, taip, tai tos transformacijos dėl to gali būti tokios džiaugsmingos ir dėl to jūs daug laiko galite po to praleisti su savo šeimos nariais, taip. Tai kovo mėnesį viena iš reikšmių, čia pas jūs gali būti kažkokia tai situacija susijusi su vaikais, žemės stichijos, mergelė ožiaragis jautis, arba su pagyvenusiais tėvais seneliais, irgi gali būti tokia situacija. Bet jeigu tai nesusijęs su jūsų žemės stichijos šeimos nariais, tai šita korta gali rodyti papildomas pajamas, arba kai jūs esate mokinio pozicijoje. Pavyzdžiui, kai jūs ateinate į naują darbą ir jūs dar nesijaučiat tvirtai, dėl to jūs esate toksai kaip mokinukas, taip?
Ir tai yra pradžios korta. Būtent taip, kaip vaikai mokosi mokykloje, ruošiasi tam gyvenimui, kuris jų laukia, taip klysta, bando, eina į priekį. Tai vat ir šita korta susijusi su pinigais ir tom naujom pradžiom. Ar čia pas jūs gali ateiti vaiko pinigai kažkokie tais, ar čia gali ateiti papildomos pajamos. Bet kadangi šita korta siejasi su pinigais ir su vaikais, tai dažniausiai yra maži pinigai, papildomi pinigai, taip. Galbūt jūs turėsite kažkokią tai papildomą veiklą, ar pusės etato darbą, ar čia gali atkeliauti pas jūs kažkokios tai pašalpos išmokos, ar tiesiog kažkas jum iš šeimos narių padės šiek tiek finansiškai kovo mėnesį, ar jūs atkeliaujate kažkokius tai naujus mokslus, ar naujas darbas, kur jūs turite mokytis, taip, kur jūs dar nesijaučia tvirtai, kur jūs dar nesat pilnai profesionalas, dar visų peripetijų, kas vyksta tam darbe, jūs nežinote, taip. Tai va čia gali būti tokia transformacija, kad kovo mėnesį jūs bandot įsisavinti daugiau žinių, jūs bandot vėlgi kažkaip prisitaupyti daugiau, analizuoti, kas vyksta su jūsų finansais, kaip tas pajamas išauginti, padidinti, galbūt reikia kažką tais pasimokyti, taip. O galbūt nuo kovo mėnesio jūs pradėsite kažkokius tai periodinius įnašus daryti, taip, ar taupimas, ar paskolos, tai šita korta taipogi gali rodyti tokias periodinės įmokas. Balandžio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas – pasaulis. Pasaulis reprezentuoja viską, kas susijęs su užsieniu, socialiniais tinklais, ar jūs turėsite kelionę. Ar jūs būsite matomi per socialinius tinklus, įsigysite kažkokią tai reklamą, kad jūs būtumėt per ten pastebėti, ar jūs bendrausite su giminėmis iš užsienio per socialinius tinklus per nuotolį, ar jūs bendrausite su kolegomis, verslo partneriais iš užsienio. Puikiai proga būti pamatytėm. Į šitą merginą žiūri iš įvairių pasaulio kraštų, taip žmonės. Taipogi šita korta yra tam tikro galutinio rezultato, triumfo, pasiekimo korta. Vat visas jūsų pirmasis metų ketvirtis kažkaip tai susijęs su tam tikrais pasiekimais, į pabaigą artėjančių vienu gyvenimo etapu ir kažkokia tai nauja pradžia, taip. Sausio mėnesį mirties korta rodo, kad kažkas keliauja į pabaigą. Pasaulio korta rodo, kad kažkoksai tai periodas gali užsidaryti. Taurių 10 gali rodyti, kad jūs pagaliau gavote sėkmingą rezultatą, na ir monetų valetas gali rodyti pirmus žingsnius naują pradžią susijusią su finansais, taip. Tai vat visas pirmas ketvirtis, na, jums bus labai svarbus, aktualus, kažkokie tais pokyčiai ten vyks. Tai vat pasaulio korta rodo tam tikrą cikliškumą, periodiškumą, kad yra 4 metų laikai, kad po vasaros visada ateina ruduo, tuomet žiema, tuomet pavasaris ir tuomet vasara, taip. Tai va šita korta gali rodyti, kad vėl kažkoksai tai cikliškumas pasikartos jūsų gyvenime. Na pavyzdžiui, jeigu jūsų darbo sezonas visada prasideda nuo sausio, tai vėlgi naujas periodas prasideda nuo šio sausio, taip va tas va cikliškumas. Šita korta visada sako, neskubėkite judėti į priekį, pasimokykit iš to rezultato, kurį gavot. Pasižiūrėkite, ką jūs galite naudingo pasimti į ateitį iš šitos situacijos, kuri va dabar užsibaigė, taip. Kokias pamokas išmokot, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt, atšvęskite tą rezultatą ir tada jau eikite į priekį. Tai vat kas liečia socialinius tinklus, savęs parodymą per socialinius tinklus jūs galite būti pamatyti. Galite tiesiog daugiau laiko praleisti prie visų prietaisų, nes reikės daugiau bendrauti su kažkokiais tai žmonėmis per socialinius tinklus. Turėsite kelionę arba persikraustimą, irgi galimas variantas. Na arba tiesiog pirmą ketvirtį jūs kažką tais pabaiginėsite savo gyvenime, uždarinėsite. Gegužės mėnesį jums iškrenta taurių tūzas. Va tūzai pas mus rodo naujas pradžias. Ir taurių tūzas susijęs su emocijom, su kūryba, su pozityvumu, su gražiais jausmais šiltais. Ar kažką tai švęsite, ar gausite džiugę žinią. Tai yra naujos pradžios korta, kai jūs keliaujate į pasaulį su atvira širdimi. Išsigydėte, išsilaižėte savo senas žaizdas ir jūs einate į priekį. Ar jūs keliausite pabūti prie vandens telkinių, kažkokios tai gali būti atostogos, vat malonus ramus laikas. Ar jūs turėsite kažkokį tai naują kūrybinį projektą,
Ar jūs rasite meilę? Kažkokios tai džiugios žinios gali būti jūsų asmeniniuose santykiuose. Jeigu santykių neturite, čia jau gali pasirodyti žmogus, su kuriuo keliausite į pasimatymą, su kuriuo bendrausite. Jeigu santykiai yra, tie santykiai gali palypėti laipteliu aukščiau, kaip sužadėtuvės, vedybos, vaikelio gimimas, persikraustimas kartu, partnerių pajamų dėjimas į vieną biudžetą, į vieną pintinę, taip. Labai graži korta, kuri rodo, kad jūsų pozityvios emocijos trykš per kraštus gegužės mėnesį. Birželio mėnesį jums iškrenta dar viena panaši korta, pasižiūrėkite, vėlgi rankose mes matome taures. Ir čia jums iškrenta birželio mėnesiui taurių trejetas. Taurių trejetas rodo grupę žmonių. Tai gali būti ar jūsų kolegos, ar jūsų šeimos nariai, draugai, su kažkuo jūs čia galite artimai nuoširdžiai bendrauti. Kažkokie tai svarbus įvykiai gali būti susijęs su bendruomenė, vat būtent birželio mėnesį. Ar tai kaiminystė, ar tai kažkokie tai projektai jūsų studijose, moksluose, ar tai šventimas. Vat būtent tiek gegužės, tiek birželio mėnesį gali būti šventimas, ėjimas į kažkokius tai vakarėlius, į gimtadienius, malonus laiko praleidimas su draugais, susitikimas, kurio ilgą laiką galėjo nebūti, taip. Va čia vat panašu, kad tiek gegužės, tiek birželio mėnesį jūs leisite savo atsipalaiduoti, užsiimti kažkokiais tai savo hobiais, kūrybiniam veiklom, leisti savo pašvęsti, pakelti taurę. Ir ypatingai birželio mėnesį greičiausiai, kad jūs nebūsite vieni, kažkokia bus situacija susijusi su 3 žmonėmis arba didesnė žmonių kompanija. Ir būtent taurės vėlgi rodo emocijas, jausmus, kažkas tai pozityvaus iš jausminės perspektyvos pas jūs tiek gegužės, tiek birželio mėnesį. Tuomet Liepos mėnesį jau čia pas jūs energetika keičiasi, jau čia atsiranda tam tikras kovingumas, ryžtas, susispyrimas. Jums iškrenta didysis arkanas vežimas. Vežimas visų pirma reprezentuoja vežimą. Tai reiškia, galite judėti į priekį, turėti kažkokią tai kelionę, persikraustimą. Tai gali būti jūsų transporto priemonė. Pavyzdžiui, atėjo laikas praeiti techninę apžiūrą. Ar kiti kažkokie tais reikalai susiję su transporto priemonėm, ypatingai su asmeniam transporto priemonėm, gali vykti Liepos mėnesį. Taipogi čia gali būti kelionė autobusu, galbūt keliausite į kitą šalį autobusu, irgi galimas variantas. Jeigu tai ne kelionės, gali būti, kad tiesiog turėsite daug judrumo Liepos mėnesį, kur reikės daugiau laiko praleisti savo automobilyje. Kad jums reikia to automobilio, kad jūs nukeliautumėte į tašką B, į C, į D, po to atgal į A ir daugiau laiko jūs praleisite transporto priemoniai. Bet jeigu jau nekreipiant dėmesį į tai, kad tai yra vežimo korta, tai vis dėlto šita korta rodo, kad žmogus turi stiprią motivaciją. Bet Liepos mėnesį jūs būsite labai motyvuoti, užsidegę, ryžtingi ir šita moteris kontroliuoja situaciją. Vadžios yra jos rankose. Dėl to, jeigu Liepos mėnesį jūs jaučiate, kad kažkas jums krenta iš rankų ar kažkas nesiseka, nepamirškite, kad jūs turite įtakos, galios pakeisti šią situaciją. Labai svarbu Liepos mėnesį, kad jūs imtumėtės iniciatyvos. Ir labai svarbu, kad niekas neišblaškytų jūsų. Būtent čia yra svarbu turėti tvirtą stuburą ir nesvarbu, kad ir kas vyktų aplink jūs, nepaleiskite to savo didžiojo tikslo iš akių. Šita moteris tolumoje mato tą savo tikslą ir niekas jos neišmuš iš to tikslo. Tai ir jums svarbu Liepos mėnesį, kad ir kas bevyktų aplink jūs. Ar, pavyzdžiui, bus kažkokie ginčai, ar argumentai, ar kažkas pasakys savo nuomonę, kad jūs šią nesąmonėm užsiemat. Neklausykit, nekreipkite tai dėmesio, tiesiog fokusuokitės į savo tą tikslą, nepaleiskite jo iš akių ir eikite savo svajonių link. Tai gegužė, birželis pas mus labiau jausminiai mėnesiai, atsipalaidavimo mėnesiai. Liepos mėnesį jau panašu, kad pas jūs atsiranda tas užsidegimas, ryžtas kažką tais daryti, eiti toliau savo tikslų link. Na, o rugpjūčio mėnesį vėl grįžtame prie labai ramios energetikos. Paskutinis metų ketvirtis pas jūs irgi taip dalinasi į 2 dalis. Į ramią energetiką ir tam tikrą valdingą užsidegusio žmogaus energetiką.
Tai vat jeigu mes žiūrime į jūsų spalį ir gruodį, tai vėlgi mes turime sėslesnę, ramesnę energetiką, komforto energetiką. Na, o kas liečia rugsėjį ir lapkritį, vėlgi mes turime kažkokius tai pokyčius, atsakomybę, judėjimą į priekį. Tai vat pas jūs kažkaip tais taip balansas, taip vieną mėnesį jūs daugiau atsakomybių prisiemat, kitą mėnesį jūs labiau linkę turėti komfortą, kitą mėnesį jūs vėl kažkur keliaujat, kažkaip tai save transformuojat, po to vėl atsipalaiduojat namuose. Toks jausmas, kad pirmą metų ketvirtį jūs ten kažką tais pabaiginėsite, bandysite kažką tais naujo, taip, kažką baigsite, kažką pradėsite. Antrąjį metų ketvirtį labiau yra tokia harmonijos atsipalaidavimo būsena, bet tuo pačiu jūs nepamiršite, kad yra tam tikri tikslai, nepamesite jų iš akių. Na, o paskutinis metų ketvirtis bus taip, daugiau atsakomybės, ramybė. Išėjimas iš komforto zonos, augimas ir vėl ramybė, taip? Tai jūs bandysite kažkaip įnešti į savo gyvenimą būtent tą balansą, taip, tas svarstyklės. Kad jeigu vieną mėnesį daugiau persidirbu, tai kitą mėnesį jau bandau kažkaip atgauti tą kvapą, pasikrauti savo bateriją. Tai vat jūsų rugpjūčio mėnesių jums iškrito didysis arkanas saikingumas. Viena lėčiausių kortų, kuri jūs kvies turėti būtent tą strateginį mąstymą į ateitį, žiūrėti į paveikslą iš toli, nežiūrėti į dabartinį tašką, o kaip tik koncentruotis į tą didesnį paveikslą, kad kas laukia manęs ateityje. Jeigu aš dabar imuosiu to ir to, ar aš laimėsiu ateityje? Jeigu aš laimėsiu ateityje, kažką reiškia, aš einu teisingu keliu. Net jeigu tai gali būti šiuo metu kankinė ar neįdomu, vis tiek aš renkuosi šitą kelią. Bet saikingumo korta jums sako, kad gali tekti turėti jums daug kantrybės rugpjūčio mėnesį. Kažkokie tais įvykiai, situacijos gali ypatingai sulėtėti. Atrodo, jūs norite jas pramušti kažkaip, kad tas tempas būtų greitesnis, kad ta situacija įsibėgėtų ir niekaip nepavyksta to padaryti. Galbūt jūs laukiat kažkokio tai atsakymo, leidimo ir tas atsakymas niekaip neateina. Tai yra dėl to, kad gyvenimas jums yra suplanavę šiek tiek kitokį tempą. Jūs galbūt norite per daug bėgti į priekį, o šita korta sako, kad viskas įvyks pačiu tinkamiausiu laiku. Tikėkite, kad yra tas magiškasis tinkamiausias, sėkmingiausias laikas ir jeigu jūs negavote kažkokio tai atsakymo, reiškia, gyvenimas žino, kad dar yra nelaikas. Jeigu jūs gautumėte atsakymą dabar, kažkas nesusiklostytų sėkmingai. Bet, pavyzdžiui, jeigu atsakymas ateis po savaitės, 2 ar 3, kažkas susiklostys žymiai sėkmingiau kaip per sviestą. Tai vat jeigu jūs pajausit, kad atrodo jūs beldžiatės į visas duris ir niekas jums netidaro, tai vat šita korta sako, kad atsipalaiduokit, taip ir turi būti, kai ateis laikas, jūs viską gausite lengvai. Taipogi saikingumo korta kalba apie tą būtent aukso viduriuką, apie saiką. Pas jūs ne viena korta šiais metais iškrito, kuri primena jums tą balansą, veidrodinį atspindį, aukso viduriuką, taip, nepamirškite balanso. Tai šita korta sako, turėkite saiką, nepersivalgykite, saikingai vartokite alkoholį, turėkite tinkamą miego režimą, visi šitie dalykai bus labai svarbus ir svarbiausia. Jūs turite atsisakyti dabar malonumų, kad turėtumėt stipresnį malonumą ateityje. Ką tai reiškia? Nepirkite nieko impulsyviai. Kaip tik geriau pataupykite tos pinigus, kad susikauptų didžiulė suma, už kurią jūs galėtumėt nusipirkti kažką tikrai vertingo, kažką, apie ką svajojote ilgą laiką. Ar kažkaip kitaip panaudotumėt sėkmingiau tos pinigus, taip? Galbūt jums norisi pagulėti ant lovos, bet jūs jaučiat, kad jums pradėjo augti svoris. Pavaikščiokite bent po valandą kasdieną, jūs pamatysite, kaip atkeliauja daugiau energijos pas jūs, jūs suprasite, kad jūs sugebat lengviau įsisavinti informaciją, kuri pateikiama, pavyzdžiui, studijose, jūs suprasite, kad jūs galite per tą patį laiką padaryti daugiau užduočių darbe vien dėl to, kad jūs įnešėte savo gyvenimą tą vaikščiojimo rutiną, taip? Tai pasižiūrėkite, ką jūs galite padaryti dabar dėl savo geresnės ateities ir pradėkite tai daryti rugpjūčio mėnesį. Nepamirškite to balanso. Kad ir kaip nesinorėtų ten pavaikščioti ar sveikai maitintis, tiesiog pabandykite ir jūs suprasite, kad vis dėlto, kad ir kaip sunku buvo pakilti nuo tos sofos, bet pavaikščius aš jaučiuosi žymiai laimingesnė negu
sėdėdama 3 valandas žiūrėdama serialą, taip? Tai vat atkreipkite dėmesį į tokius dalykus rugpjūčio mėnesį ir nepamirškite kantrybės. Ir kaip tą kantrybę stiprinti, tai vat būtent taip, kaip šita mergina sėdi sukryžiavusi kojas, medituoja, taip, kvėpuoja, tai vat šiti visi dalykai bus labai pagirtini rugpjūčio mėnesį, galite įtraukti į savo tą rutiną, meditacijas, kvėpavimą, maldas, vaikščiojimą gryname ore, visos tokios veiklos bus jums labai naudingos. Tuomet keliaukime į jūsų rugsėjo mėnesį. Čia jums iškrenta Didysis arkanas imperatorius. Na, tai yra žmogaus valdžioje korta, dažniausiai tai yra vyriška figūra, tai galbūt rugsėjo mėnesį turėsite kažkokių tais užduočių, kurias jums duos šitas imperatorius. Galbūt jums teks jam paklusti, taip, jeigu jūsų darbo sezonas prasideda, pavyzdžiui, nuo rugsėjo mėnesio, tai čia jau galite laukti užduočių, įsakymų. Taipogi imperatorius gali būti žmogus, jūsų šeimos narys, žmogus iš valdžios institucijų. Kažkokie reikalai gali būti susijęs su žmonėmis, kuriems mes turime paklusti, taip? Sodra, VMI, antroji pusė, tėtis, vyresnysis brolis. Kažkokie reikalai susijęs su tokiom vyriškom figūrom gali būti jums aktualūs rugsėjo mėnesį, arba turėsite svarbų galbūt pokalbį su savo darbdaviu, ar jis jums duos didesnį kiekį užduočių, ar jūsų darbinis sezonas prasideda nuo rugsėjo, ar čia jūs kaip tik priimsi darbą, taip? Imperatorius taipogi rodo, kad jums gali tekti prisiimti didesnį kiekį atsakomybių ar gauti tą statusą, tą valdžią. Čia gali būti ir situacija, kad, pavyzdžiui, net jeigu jūs neužimat vadovaujamų pareigų, bet, pavyzdžiui, jūsų tiesioginis vadovas išeina atostogų ir jūs paskiria kaip pavaduojantį vadovą, taip, ir jūs turite pajausti, ką reiškia būti vadovu rugsėjo mėnesį. Čia gali būti ir situacija, kad turėsite daugiau atsakomybių, prisimsite ant savo pečių, nes, kaip sakoma, su tuo statusu ateina didesnis kiekis atsakomybių, taip? Tai čia gali būti situacija, kad, pavyzdžiui, jūs įsigijate kažkokį tai augintinį, kažkokį tai gyvūnėlį. Jūs dabar tampate atsakingi už tą gyvūnėlį. Pasiemat paskolą, jūs esate dabar jau įsipareigoję kiekvieną mėnesį mokėti tas įmokas, taip? Atsidarot savo verslą, jūs dabar esate atsakingi, kad jūs laiku sumokėsit mokesčius. Jeigu turi darbuotojų, taipogi jūs esate atsakingi už tuos darbuotojus. Jeigu įsigijat automobilį, nuo šiol jūs esate atsakingi už tą automobilį, taip? Vaikai pradeda eiti į naują mokyklą ar į 1 klasę. Dabar jūs esate atsakingi, kad tie vaikai, kada reikia, nukeliautų į tą mokyklą, kad kuprinėse būtų vadovėliai, kurie privalo būti, taip? Bet jūs galite jausti rugsėjo mėnesį, kad ant jūsų pečių atkeliauja didesnis kiekis atsakomybių. Ir kai iškrenta imperatorius, labai svarbu, kad jūs nepabijotumėte tos atsakomybės. Ta atsakomybė jūs atves prie savo tikslų. Dažnai žmonės nori aukštesnio, didesnio atlyginimo, bet jie labai bijo prisimti atsakomybę. Taip, dažniausiai būna toks atsakymas, ką man reikia tos atsakomybės, tų nervų, taip. Tai jeigu norite pasiekti savo tikslų, jeigu norite augti, turėti kažkokią tai geresnę karjerą, kažkaip stipriau save realizuoti, išauginti savo pajamas, tai nepamirškite, kad tai yra tolygu. Kiek prisimsite atsakomybių, tiek jūsų finansinė padėtis ir išaugs. Imperatorius dažniausiai yra žmogus, kuris turi savo nuomonę, yra labai užsispyręs. Tai jeigu jausite, kad šalia jūsų yra šitas imperatorius, tai vargu ar jūs galėsite, su juo pasiginčyti. Vargu ar šitas imperatorius norės klausyti jūsų požiūrio taško. Dažniausiai šitas imperatorius pasilieka prie savo nuomonės. Tai pasistengkite kažkaip tais jam pritarti, kad tas imperatorius nesusinervuotų ir kad nekiltų konflikto lygioje vietoje, taip? Na, o jeigu jūs jau užimat vadovaujamą poziciją, tai šita korta gali rodyti, kad, pavyzdžiui, jeigu jūsų kolektyvas neklausys rugsėjo mėnesį, tai čia jūs turite nepabijoti parodyti save labiau iš griežtesnės pusės. Parodyti tiem žmonėm, kad aš esu jūsų tiesioginis vadovas ir čia yra ne juokai. Jeigu aš paprašiau ataskaitos iki penktadienio, tai penktadienį aš noriu tą ataskaitą matyti ant savo stalo.
Jūs turite parodyti, kad ne šiaip savo jūs esate vadovai ir nevaidinti draugo tiem žmonėm. Tai yra tam tikra struktūra, tai yra tam tikros atsakomybės ir jeigu jūs esate vadovo pozicijoje, reiškia, jūs esate ne šiaip savo toj pozicijoje ir reiškia, likę darbuotojai turi klausyti, ką jūs sakote. Tai jeigu reikės, nepabijokite parodyti savo tos rimtesnės, griežtesnės pusės, jeigu tam tikri darbuotojai nepriema jūsų pokalbių prašymų rimtai. Tuomet spalio mėnesiu jums iškrenta Lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas yra saugumo, komforto, ramybės korta. Lazdų ketvertas dažniausiai reprezentuoja būstą, visus būsto reikalus, tiesiog galbūt daugiau laiko praleisite namuose, jums norėsis kurti ten jaukumą, pirkti kažkokias dekoracijas, puošti namus, tvarkytis, tiesiog jums norėsis pabūti toj savo saugioj, ramioj būstiniai, taip gali būti tokia atmosfera. Galbūt spręsis kažkokie tais būsto reikalai, remontas, persikraustimas, būsto nuoma, būsto pirkimas, pardavimas, taip. Ir taipogi tai yra korta, kuri reprezentuoja šeimos šventes. Bandymas su antraja puse susikurti fundamentą bendrą. Tai būtent šita korta gali rodyti, kad galbūt jūs kraustotės kartu su savo antraja puse į kažkokį tai būstą. Galbūt jūs planuojate su antraja puse perkelti savo santykius į kitą lygį, visi dalykai, kurie gali sustiprinti jūs kaip porą, sustiprinti jūsų kaip poros fundamentą, taip? Bet šita korta yra rami. Šita korta rodo komfortą, saugumą, ramybę, poilsį. Tai panašu, kad lyginant su rugsėjo mėnesiu, tai spalio mėnuo pas jūs turi būti ramesnis. Čia net gali būti situacija, kad jūs grįžtate į savo tėvų namus, pamatyti savo tėvus, susitikti su savo tėvais, ypatingai jeigu gyvenat kažkur tai užsienyje, kitame mieste. Tai čia gali būti, kad jūs atkeliaujat, galbūt atkeliaujat į giminės susitikimą, į kažkieno tais vestuves, krikštynas, jubiliejų, bet visos tos šeimos šventės, taip? Tuomet lapkričio mėnesiui jums iškrenta korta, kuri vėlgi arba gali rodyti kelionę arba augimą, transformaciją tam tikrą. Tai vėlgi pas jūs yra arba tokios ramios bendruomenės emocijų kortos visus metus, arba kortos, kurios rodo kažkokį tai augimą, transformaciją, perėjimą į naują lygį, atsakomybių prisiėmimą, taip. Tai lapkričio mėnesių jums iškrenta Taurio aštuonetas. Taurio aštuonetas gali rodyti kelionę. Vėlgi, arba tiesiog poilsinę, arba jūs persikraustot kažkur, taip. O kita reikšmė tai yra augimas, perėjimas savo gyvenime laipteliu aukštyn, paieškos savo gyvenime, būtent galbūt jūs nežinote, kur link jūs nueisite, bet jūs suprantate, kad jūs norite iš savo gyvenimo kažko tais daugiau. Galbūt esamam darbe jūs pasiekėt piko maksimumo, jūs jaučiat, kad jūs nebeaugat, kad atlyginimas jūsų nemotyvuoja, kad darbdavys jūs nervuoja, kad kolegos daro visiškas nesąmonės, kad jūs nesuprantat, kodėl jūs esat šitame cirke, taip? Ir atsiranda tas noras kažką tai keisti. Galbūt išeiti iš darbo, ar persikraustyti į kitą gyvenamą vietą, ar pakeisti savo socialinį ratą, nes jūs jaučiat, kad jūs esat protingiausias žmogus tame taške. Ar protingiausias žmogus kaiminystėje, ar protingiausias žmogus savo šeimoje, ar protingiausias žmogus darbe, jūs jaučiate, kad nėra į ką lygiuotis. Nėra žmonių, kurie jūs įkvėptų, motyvuotų, apskritai nėra noro keltis iš lovos. Tai šita korta jums rodo, kad atėjo laikas keliauti į tas paieškas, taip, eiti į priekį, lipti laipteliu aukštyn. Jūs visiškai ramiai nusprendžiate kilti savo gyvenime laipteliu aukštyn. Ir kaip mes matome, čia yra nakties korta. Šitas žmogus nežino, kas jo laukia pačiame viršuje. Yra dar daug nežinios, bet šitas žmogus supranta, kad nebėra kelio atgal, kad reikia eiti į priekį, kad reikia kažką tai keisti, taip? Šita korta labai man primena jūsų karjeros ir savirealizacijos kortą, tą žvaigždutę, taip? Kad tai yra nakties korta, žvaigždės šviečia nakties metu, bet šita korta suteikia daug pozityvumo, kad nesvarbu, kad dabar yra tamsa naktis, bet aš žinau, kad nušvis saulė, kad manęs ateityje laukia didžiulė sėkmė ir pozityvumas, taip? Tai panaši korta, panaši
reikšmė, vat iškrenta lapkričio mėnesių jums taurių aštuonetas, taip, kad nežinau, kur mane gyvenimas nuves, bet aš einu, nes aš noriu pokyčių, nes aš noriu kažką tais keisti savo gyvenime. Na, o kitiems iš jūsų tiesiog bus kelionė. Pas jūs kelionė galėjo būti tiek balandžio mėnesį su pasaulio korta, pas jūs kelionė galėjo būti ir Liepos mėnesį su vežimo korta. Čia netgi gali būti situacija, kad pabūsite dviejose skirtingose namuose taip, kad vieni vienoje šalyje, kiti kitoje šalyje, nes čia jums lazdų ketvertas ir čia lazdų ketvertas iškrito, o per vidurį iškrito vat būtent judėjimo kelionių korta taip, tai galbūt vieną periodą jūs praleisite gimtinėje, po to kelionę vėlgi atgal į užsienį ir ten vėlgi praleisite daugiau laiko savo namuose, taip, bet nepamirškime, kad po to atkeliauja būtent ir visos svarbiausios metų šventės, tai vat būtent lazdų ketvertas įrodo tą šeimos susibūrimą dėl giminės susitikimo, susibūrimą dėl kažkieno jubiliejaus, kaip jau minėjau, krikštynų, vestuvių, taip. Šiaip apskritai tiek spalio, tiek gruodžio mėnesį gali būti, vat, kad jūs kelsite savo vestuves, organizuosite savo vestuves, taip. Vis dėlto, kaip ir sakiau, tai yra ir poros fundamento korta, viskas, kas gali stiprinti jūs kaip porą. Arba jūs tiek lapkričio, tiek gruodžio mėnesį būsite užsiėmę būsto reikalais, tik čia gali būti tokia situacija, kad pavyzdžiui spalio mėnesį jūs pakuojatės daiktus, nes jūs planuojate išvykti, lapkričio mėnesį jūs išvykstate, na ir gruodžio mėnesį jau naujose namuose vyksta tie krovimosi darbai, dekoracijų pirkimo visi darbai, taip, galbūt ten trūksta baldų, norite kažką tais atsivežti, įsigyti, laukiate, kada tie baldai bus pagaminti. Tai vat jeigu planavote kažkur keliauti, tai čia tikrai pas jūs gali būti ne viena kelionė arba kažkokios tai situacijos svarbios susijusios su jūsų transporto priemonėm. Daugeliu iš jūsų čia gali būti santykiuose palipėjimas laipteliu aukštyn, gali būti pilnai šeimos pagausėjimas, nes labai daug yra kortų, kurios rodo vat būtent šeimos susibūrimus, džiaugsmą tarp dviejų asmenų, šeimos pagausėjimą, patį nėštumą, motinystę, taip. Bet visus metus jūs turėsite tą racionalų protą, minčių aiškumą. Ir niekas negalės jūsų išmušti iš tų vėžių, taip. Nepamirškite balanso šiais metais, racionalaus mąstymo, minčių aiškumo, nepasiduokite savo silpnybėms. Jeigu nepasiduosite savo silpnybėms, įdėsite šiek tiek pastangų, ryžto ir užsispyrimo ir nebijosite prisimti atsakomybės, tai vat šie metai bus tie, kai jūs daug ko galėsite pasiekti. Tai bus metai, kai kiti jūs pamatys, pastebės, supras, kad jūs esate, na jau savo srities profesionalai, kad jūs tikrai esate žmonės daug ko pasiekę ir kad iš jūsų daug ko galima pasimokyti ir kad galima į jūs žiūrėti kaip į autoritetą. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės jums šiais metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą. Tokią pačią metinę prognozę, tik asmeninę, galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu pasigėdote išsamių mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų, tai jas galite ir toliau matyti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariais. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.